pasakyti, bet Įgalos seniūnijoje pas mūsų patys šauniausi muzikantai, patys šauniausias vaišės, o gira kokia mūsų skani, jūs senai turbūt tokį matėt. Negalim atsispirti tokiam maloniam kvietimui, užeisim į jūsų kiemelį. Pirmiausia, pristatom tos vietovės šeimininką, seniūną, bet jis dabar prie muzikantų nuėjo, man atrodo, solo dainą dainuos. Mes paklausysim. Šito dar tikrai nematėt, keliaujam paklausyti, kaip Betygalos seniūnas dainuos solo. Keliaujam. Jūsų bendruomenės narė žadėjo, kad mums kokią tai dainą solo uždainuosit. Gal galit kokią vieną posmelį? Nu, žinokit, dainuoja tikrai nedainuoja, dar įneti mikrofoną, taip jau faktiškai niekada nedainuoja. Bet mes tikime, seniūne, kad atvažiuosim su televizija pas jūsų svečius, galbūt tada mums ir padainuosit. Prižadu. Prižadat. Visi girdėjot, pažadą turėsit ištiesėti. O sakykit, su kokiom nuotaikom atvykot, ar geras derlius Betygalos krašte šiame? Labai geras, dar dėl to žmonių nedaug, kadangi dar labai labai visi skuba nusiimt paskutinį derlių. Vieni skundžiasi, sako, tai sodai prastai užderėjo, kitiem tai bulvės negeros, o kaip jūsų ūkininkai? Pas mumis ūkininkai tikrai nedėjoja, dauguma jau apsidirbė visus darbus. Ir sako, kad neblogai užderėjo. Neblogas derlius, tikrai neblogas. O su kokiom nuotaikom šiandien atvykot? Ką atsivežėt parodyti, ko galbūt kiti neturi? O transporto priemonių nuvažiavo, ekologišką transporto, propagavome ekologiją. Labai gerai, gal gali truputėlį vaizdžiai papasakoti? Nu, ekologinė transporto priemonė, tai yra tokie, kurie naudoja nei benzino, nei dizelino, o važiuoja grinai akumuliatorių varimo energiją, elektros. Elektromobilį atsivežėm. Bet jau dabar jisai išvažiavo, žinoma. Gaila, kad nematėm, čia tikrai naujovė yra senių krašte. Tai sakykit, gal jūs jie kaip ir seniūnijoje naudositės? Nu, ne, ūkininkas naudojasi ją. Bet jinai yra naudojama pilnumo. Naudojama veža pieną. Veža pieną. Tai turbūt čia toks reiškinys vienintelis rajone. Vienintelis seniūnijas tikrai rajone, nežinau, gal kas jį turi daugiau. Tai manau, kad kai atvažiuosim ir šitą elektromobilį nufilmuosim. Parodysim, nes ką tik jis nuvažiavo. Tai ko galėtumėt palinkėti ne tik tai savo seniūnijos ūkininkam, bet ir viso mūsų rajono ūkininkam ateinančiais metais? Nu, norėčiau palinkėti, kad žiema būtų tikrai nebūtų tokia atšiauri, kaip praėjusi, kad sniega mažiau. Nu ir kad visi sulauktų, kaip sakiau, to pavasarinio lygiadienio, kovo 22-osios, nes ką tik buvo rudens lygiadienis. Tai va taip ir linkiu visiems. Dėkui jums ir dar klausimas. Jeigu atvažiuotume pro šalį, ką turėtume užsukę pamatyti būtinai Betygaloj? Būtinai Betygaloj ką turėtumėt užsukę pamatyti? Atrestauruotą Maironio šaltinėlį. Ten, kur leidžiasi pakalinė. Kas daugiau gerai? Bus, kada važiuosit, spalio vidury bus išvažiavęs į Skirmantiškės mišką, stovės rodyklė, Betygalos seniūnijoje pasitiks. Ir atvažiuojant ant Kiršnovės kranto irgi bus tokia rodyklė ąžuolo. Tai vat nuo spalio vidurį, taip jau maždaug. Kaip suprantu, jūsų krašte džiugių nuotaikų tikrai nestinga, krizė jums nebaisi. Nu, matot, kad nebaisi, kad visi tokie žvalus, smagus, nu kaip. Tai taip ir linkim jums išlikti toliau tokiais optimistais. Sėkmės jums. Matom, vaikštinėjat po derliaus šventę, sakykit, ko ieškot, ko tikitis, ar įsigyti, ar šiaip pasižmonėti atvykot? Žmonių pasižiūrėti. Kaime gyvenu, nieko dabar nematau. Tai nuo kaimo esat netitrūkęs? Ar ūkininkaujat, ar tik tai esat miesčionis, kuris gyvena kaime? Oi, ne, aš grįžau į kaimą. Taip, grįžau namo. Ir seniai? Pusę metų. Pusę metų. Tai sakykit, tokie nauja kurių rūpėšiai dabar. Turbūt dar nei daržo spėjot pasodinti, nei sodo įsiveisti. Ne, aš manau, geriausi daržai tai yra turgui. Esat tokio požiūrio, kuris viską gali įsigyti ar ne mieste, parduotuvėje ar turguje, pats neužsiimant žemdirbystę? Tikrai ne. Nu, kiekvienas dirba savo darbą. Man ne prie dušo žemdirbystė iš tikrųjų. Bet gamta vis tiek traukia, kad priėmėt sprendimą grįžti į kaimą? Be abejo.
Ir kokį geriau žmogui gyventi, ne tarkim bute, o gyventi kaime? Tai visų pirma ramybė. Ramybė, aplinka, grynas oras, nu, visi privalumai. Daugiau privalumų negu mieste tikrai. Sakykit, kur auga štai tokie didžiuliai moliūgai? Mes irgi norėtum sužinoti, kur auga tokie moliūgai. Mes ėjome pro šalį ir mums padovanojo. Padovanojo tiesiog. Tai patys turbūt esat miesto žmonės? Miesto žmonės. Nei sodo, nei kaimo neturit? Neturim. O kur perkat daržovės? Sakykit, ar jums svarbu, vat, kaip maitinatės? Ar tiesiog negalvojat perkat parduotuvėje ir tiek? Perkame ir turguje, svarbu ekologiškai švarus daržovės ir patariam kitiem taip pat soduose užaugintas daržovės pritrauk patiem auginti. Sakykit, o dabar iš šito moliūgo ar dar bus, kaip šeimininkė, pasakykit, kokios naudos, ar dar galima kažką padaryti, ar jau nelabai? Tikriausiai tai bus kaip dekoracija mūsų sodui. Ir kaip sakyt, netrukus vėlinės artėja ir ne, gal vaikam bus galima ir šventėm panaudoti? Taip, aišku, žvakutę uždėsim ir vakare bus labai smagu pasižiūrėti. Tokiom gražiom gėrybėm apsidėję ir labai jau akį traukia šitie obuoliukai. Gal galėtumėt plačiau papasakot, kokių rūšių, kaip užderėjo, koks derlius? Nu, ne visuose šiemet soduose yra pramečiuojančių. Čia yra šiemet sodininkai eina po vieną vėliavą, kadangi yra susikūręs naujai susivienimas ir išrinkta nauja valdžia ir šiemet dirbam ranką rankom. O boliai yra suvežti iš visur. Čia yra rudens dryžotasis šitas. Mhm. Kuo šita veislė ypatinga? Todėl, kai jis labai sultinga, labai skani. Mhm. Va, čia yra antaninis. Va. Gražuolis. Labai gerai žinau, kad yra burokėlių sultima. Burokėliam konservuoti. Taip, tik tai su antaniniais oboliais. Mhm. Ir reikia leisti nusistovėti, kad nuosėdos nusistovė, nes antaniniuose būna daug nuosėdų. Va, šito nežinojau, manau, kad ir televizijos žiūrovams bus naudinga. O kokie šitie va tokie tamsūs akmeniniai kažkokie oboliukai? Ponas Juozai, va... O pono Juozo reikia, net nežinom, kaip vadinasi. Visų pirma, norėjau pabrėžti tą, kad pirmi metai, kada visi aplinkiniai Raseinių rajono sodai, tai yra Raizgupys, Dubysa, Padubysys ir Prabauda, susivienijo po vienu stogu, kaip sakyt. Mes anksčiau būdom daugiau įsibarstę, galbūt visą kitą. O šiais metais nutarėm, kad vis dėlto reikia mum burtis, kadangi Ariokala Rakava truputį toliau yra, tai jie nesudalyvavo, bet šitie aplinkiniai, ką minėjau, sodai ir aktyvios mūsų gražios moteris papuošė stalą, ką mes inscenizavome morkos pavidalą. Šiuo metu, aišku, jau akcija eina į pabaigą, tai šiek tiek gal jinai praradus savo įvaizdį yra morkos. Bet vienu žodžiu, mes remiamės viskas tas, kai yra kas... duota gamtos, kas pasodinta, žinai, paauginta, apgenėta, apžiūrėta ir vienu žodžiu, tai tikimės, kad ir toliau būsime visi po vienu stogu sodininkai. Iš tikrųjų, vienybė yra jėga, kita vertus, juk sodininkai turi taurę labai misiją, žmogų laiko arčiau gamtos ar ne, ekologiškas daržovės gali miestiečiai užsiauginti, sveikiau maitintis. Be kalbos. Antras dalykas, tai nėra pelno siekianti, ką aš noriu pabrėžti šiais laikais. Nes iš tų šešių turimų ar ten kas nupirkęs gal du sklypus 12 arų, tai nėra biznio objektas, tai yra tiesiog gyvenimo būdas, kur žmogus turintis ir didelį užsiėmimą ir užimtumą, sakysime, kažkokį gyvenimišką, vis dėlto jisai negali be savo to roželio žemės, kuris stengiasi kažką tai užauginti, pasėti gražią vėją, pasikviesti kaimyną, draugą ar partėti. Ar partėti, kas šiuo metu labai yra aktualu. Va, tai taip, mes tie sodininkai stengiamės ir šitą ateitį išlaikyti ir dabar, reiškia... Labai, labai draugiškas, nuostabus žmogus. Labai džiaugiamės, matau, kad tikrai jums gerai sekasi, reiškia, geri žmonės yra jūsų organizacijai, nes tikrai labai, labai gausų gėrybių. Seniūnė, matau, taip labai jau gražiai pasipuošęs esat, šventė turbūt, ar ne? Taip, ne tik tai man šventė, visos seniūnijos, visų mūsų žmonių bendruomenių šventė. Sakykit, ką atsivežit šiandienį derliaus šventę? Kuogi pasididžiuosit, prieš kitus pasipuikuosit? Nežinau, čia reikėtų gal mum praeiti, aš tada galėčiau man... Tai seniūnė, gal mus pravedžiokit, mes pasižiūrėsim, gerai. Pasižmonėsim. Ten pradžioje mūsų turizmo, kaimo turizmo sodybas reklamuojasi. Mhm. Čia yra rudens gėrybės, o šitas kilimas, kuris padarytas, imituoja mūsų seniūnijos vėliavą. Parsivežėm šią idėją iš Anykščių rajono.
Anykščių rajone yra tradicinės šventės, grinai kilimų, kilimų. Todėl mes atsivežėm ir šiais metais mūsų moteris paruošė ant smėlę, sudėlioja po šapeliuką, reiškia, ir mes turime labai gražų kilimą. Iš tikrųjų labai originalu ir pusiau valgom, ar ne? Taip, taip, čia uogas. Toliau čia yra stalas. Stalas ir komisijai, dabar žmonės vaišinasi, ten toliau vestuvė persikėlė, nes ten, kur mašinoje stovi, jau jie buvo metrikacijos biure, persikėlėme dabar čia, tačiau jau ir jaunoji, ir jaunikis jau dabar jau pasišalina, jie pamėgoti. Tai gal einam, aš matau, ten lyg tai jūsų transporto priemonė jaunikiai stovi, einam susipažinsim. Piršlys melagis, tai dabar jau prašo, meluokit mum. Nemelavom, gerbiamą televiziją, nemelavom. Gražią Marceliukę savo išleidom už Lietuvos ąžuolo. Pasižiūrėkit, kokį mūsų darbštuolę, kaip jinai iš nieko pridirbo kilimų. Kokį kilimą išaudė, tai? Kilimą išaudė, sodus kokios užsudino, daržus kokios užveisi, valgių kokių tik neprigamina, iš... Akėt, verbaliu, ragaukit, kokios barščius išvirė. Pažiūrėkit, o čia koks jos ūkis didžiausias. O muliugai ir arbūzai ir karvė švediška turi, dovanoja pienų. Upis bėga, jaunykis atstovi, net įsižiojas gavęs tokia jauna. Žado netekęs jaunykis, bet taip. Jaunoji, kaip matau, jūsų jau tokia pasibuvus, superu visų liaudiškai tariant. Nežinote, jinai dabar pasididinus krūtis, kadangi yra madau, čia per liemenį, kai širšyti, kaip širšyti. O tai tie dabar vaikiukai, žmogeliukai, ne jos. Čia ne žmogeliukai, čia žinot, yra pabroliai ir pamergis, tai jie čia palydė juos į ZAKSą, kitaip į metrikacijų skyrių. Žodžiu, pagojukai šiandien švenčia ne tik tai derliaus šventė. Marcelinkis ir Mataušų vestuvės nusikasė bulvės, pasisėja rugius, pasitvarkė kiemus nulapų, su myslinum, gražią morę per bobų vasarą, ištekinti savo darbščiausią kaimo merginą Marceliukę už Mataušo. Tai mes gal ir užeikim toj veseliai padalyvauti. Prašom, labai. Ištekės Marceliukė, padarys Veseliukė, ištekės ir man, jei ne šiame kitą metą. Ištekės Marceliukė, padarys Veseliukė, ištekės ir man, jei ne šiame kitą metą. Jis Veseliukė priprašys daug svečių ir važiuotų ir stačių. Tra-lia-lia-lia. Štai kokia veselė pagojukų seniūnijoj. Tai smagiai jum baliavoti bent savaitę uliavokit, o mes keliaujam toliau. Sakykit, kuo vardu būsit? Kristijonas. Kristijonai, labai smagu tave matyti, kad ir jaunieji ir seniškiai dalyvauja derliaus šventėj. Sakyk, ar vienas atėjo ir su šeima? Su šeima. Su šeima. Ir ko jūs ieškot? Ar tik tai pasižiūrėti atėjote, ar kažką ir nusipirkt planuojat? Neplanuojam, mes pasižiūrėti ir visą kitą. O sakyk, Kristijonai, ar turi kaime gyvenančių močiučių arba senelių? Turiu senelį ir močiutę. Ir draugą vieną. Klasioką. Tai jau tu visas atostogas turbūt leidi kaime. Taip. Ir kodėl tau patinka atostogauti kaime? Nu, kad ten daug vietos yra pas senelius ir visa kita. Yra svarbiausia daug draugų. Daug draugų, ne? Tai, o tu mieste dabar gyveni Raseiniuose? Taip. O jeigu galėtum rinktis, kur gyventi, mieste ar kaime, ką pasirinktum? Bet kur. Bet kur? Svarbu, kad tėvai kartu būtų. Tai jeigu dabar išvažiuotum gyventi į kaimą, ką, kokį gyvuliuką norėtum auginti, ar sodą norėtum turėti, ar daržą? Gyvulį kokį nors. Kokį? Ponį galbūt? Ne, šunį. Šuniuką. Tai aš tau galiu pasufleruoti, mačiau tenai, derliaus šventėj, yra labai gražių šuniukų, ar jau matėjai? Ne. Nematėjai. Tai paeik pasižiūrėk, tėveliai gerai nusiteikia, gal tau ir nupirk šuniuką. Tai kad užteks namie tų šunų, kad jau mes pardavėm du šunis. Du šunis turėjai? Pats jais rūpindavaisi? Vieno tėtis, o kito aš. Kito to, ar ne? Kodėl dalyvauji derliaus šventėje? Ar pasižiūrėti atvykot, ar prekyboj? Pagrinde tai aš pasižiūrėti atvykau. Čia priekiauju, tai beveik retas atvejis, kada, bet daugiausia tai važiuoju pasižiūrėti. Tai sakykit, ar... Turiu savo, tai vat noriu... Tai ar derlingi metai buvo jum papuošaliukais?
Aš pirmą kartą priekiauju, taip kad man nu, kol kas nelabai. Tai papuošalų gamyba jums yra kaip pomėgis, ar ne? Jo, jo. Jo, kadangi namuose kaip pensininkė esu, nėra kas veikti, vat biskutį kažką tai. Ir kaip šiandieną, ar žmonės nori, pirko, norėjo puoštis? Nu, ateina, pasižiūri, taip jau, nu, kaip biski kažką tai nupirko, bet taip pagrindė taip pasižiūri, nes kadangi jau dabar toks laikas, žmonės daugiausia patys stengiasi savo pasidaryti. Tai manau, kad tokia aistra labai gera iš tikrųjų, ar ne? Ir ramina, ar atpalaiduoja, kuri grožį. Vienai namuose sėdėti, tai aš nežinau, tarp keturių sienų, tai galima, kaip sako, stogas nuvažiuoti. O kadangi kažką tai veiki, tai va, tai kaimynė ateina pasižiūri, tai pageria, tai pabėgia, tai pataria kažką, tai nu va taip. Matau, kad esam laukiami, užeikim pro vartelius meldais apaugusius. Sakykit, aš matau, čia turbūt kažkas gaspadorius bus didžiausias. Taip, taip. Labai gražus kaklaraištis, turbūt vienetinis. Vienetinis. Po sakykit, parduosiu. Parduosit, o kas čia gal koks jūsų seniūnijos dizaineris kūrė? Taip. Gal galit parodyti ne. Tą? Ne. Žodžiu, karinė paslaptis rodyti negali. Kuo dar galėtumėt pasidžiaugti, kuo pasididžiuoti, kuo viliojat mus? Na, kiek užsiauginome, kiek iš sviesta pasidaro, viską pasidarom patys. Tai mes... Ko neperkam iš maksimų. Tai mes gal tą močiutėlę, kad ras sviestą mušą ir pakalbinsim, gerai? Mes norėtume pakalbinti jūs. Labą dieną. Žinokit, toks mielas vaizdas vaikystę primena. Sadutės visas močiutės sviesto muša. O sakykit jūs, šiai dienai, va šiandieną dar ir dabar savo sviestuką pati va tokiu būdu rankiniu ir susimušo? Pati susimušo, vieną karvutę laikau, užtenka tokia rankinė, susimušo, turi visą kuo. O tai kaip reikia gerą sviestuką padaryti, ko saldaus pienelio truputį pasūdyt? Ne sūdyt nereikia, ne šiltą grėtį nereikia daryti. Normalią grėtinę, o jeigu šiltą, tai būtų didysis. Vai krepšų, turi peilių, turi visko. O kiek maždaug vat, laiko užtrunka, kad išmuštum gerą sviestą? Na, mūsų karvės labai greit susimuštas sviestas. Greitai, ne? Taip. Nu, jeigu normali greitinė, jeigu šalta, tai tada nesusimuš. Jeigu šilta, būn didysis. Tai turbūt jūsų vaikai, anūkai, jau kai atvažiuoja, tai prašo močiutė sviestą. Studentės vieni mokos dvi. Važiuoju, močiutė sviesto duodam. Tai jo, kad tik yra kam duoti. Smagu, kad yra kam duoti, bet jau žodžiu, mum paragauti šiandien neturit paruošę sviestuko. Tai kad ne, dar ne. O gal galit parodyti, mes norim pasmalsauti, kaip čia viduj viskas atrodo. Paskui dubenėlį per kelis vandenį su šaukšteliu trinti. Truputį, parodykim daugiau gal truputėlį gerai. Dugne yra viskas. Ir aš noriu paragauti, seniai jau kokį 20 metų neragavau. Grūdai byrėjo į aruodą, todėl turės ką dėti puodą. Iš kur jeigu tiek žmonės semės, kai karvių tešmenis remiasi į žemę. Todėl primeldžiu šitiek pieno, kad jį užtektų Varšuvai, Paryžiui vienai. Todėl, manau, pasakius tiesą, visų gėrybių čia nesuminėsi. Todėl sakau, šios seniūnijos žmonės, tokie darbštuoliai yra iš Dievo, aš tikiu, malonės. Todėl kalbėti apie jos ir verta, nes jie pateisina valstiečių vardą. Jie prigamino tiek mėsos, daržovių, sviesto, kad patys būna sotus, išmaitina miestą. O kokius šaunius seniūnijos šios bendruomenėje šventės, jose pabūs, noris amžinai gyventi. Stovim prie įspūdingo stendo, kur visokių grožybių iš odos pridaryta, pridėliota. Raseinių krašto televizija jūs kalbina, laida apie kaimą, kaimo žmonės. Sakykit, džiaugiamės jūs matydami, turbūt ne raseiniškės būsit. Ne, iš Kauno. Iš Kauno atvažiavot. Ir sakykit, kaipgi atradot tą meilę odai? Na, aš šiemet baigiau kaip tik mokslus susijusiu su oda, odos plastika. Čia va mano dėstytoja kaip tik. Nu ir taip ir atradau, ir va šiemet mes čia atvykome, aš demonstruoju knygrišybą, mano dėstytoja gamino odinius akmenis, tai va. Netgi odinius akmenis, apie tai gal vėliau truputį pakalbėsim, o sakykit knygrišybą, tai čia labai toks senovinis menas. Taip. Jis turbūt labiau šiai dienai dekoratyvus yra. Nesakyčiau, gali būti tiek dekoratyvus, tiek funkcionalus. O kokią odą naudojate?
Ta prasme. Kokio gyvūno, jeigu natūralio, dakas, viršelis, paršelis? Labai skiriasi. Šiaip iš esmės dažniausiai jaučio oda, bet yra vies įvairiai labai. Jeigu storo oda gali būti jaučio plonesnė, labai priklauso. Gal gali truputėlį pademonstruoti, kaip viskas vyksta, procesas? Tai va, šis rišimas, kurį dabar darau, yra koptinis, pats seniausias, viduramžiškas, atsiradęs kažkur 13-15 amžyje. Ir tiesiog, nežinau, ką galėčiau rodau, tiesiog ką darau. Rankiniu būtų su adata, žodžiu, iš pradžių siuvame lapus. Pirmiausia, padarome viršelius, ar ne? Tada pradarėme skilutės viršeliuose, tada knygos blokė ir tada siuvom rankiniu būdu. Mašininiu būdu, iš esmės, tokių knygų niekas nesiuvo. O kas svarbiausia yra darant šitas knygas, rišant knygas? Svarbiausia, pirmiausia, amato išmanimas, po to, aišku, meninis polėkis, skonis ir taip toliau. Ir turbūt širdis? Nu ir širdis turi. Žinoma, ar ne? Tai dėkui jums, galbūt dabar dėstytojo, norėtume jūsų pakalbinti, gerbiamą dėstytoją. Slepiasi už širmos dėstytoja, slepiasi. Mūsų vieta maža. Maža, patys žmonės nedideli, ar ne? Sakykit, išgirdau, kad kažkokį tokį stebuklingą dalyką jūs gaminat, odos akmenis. Odos juvelyrika ir būtent, reiškia, prasideda tas odos akmens formavimas nuo to, kad suklijuoji odą baltais klijais ir tada ją pjaustai ir tada tos rėvelės pasimato ir įvairūs atsiranda tos figūros, reiškia, ir taip pasimato, žodžiu, koks jisai yra. Ir po to dedi rėmelį ir dažai, šlifuoji ir klijuoji ir taip toliau. Ir po to pini ir visus darbus toliau. Drįšiau pastebėti, kad labai įspūdingai ir labai natūraliai atrodo, bet turbūt čia yra labai lėtas ir ilgas procesas. Taip, ilgas, imlus ir ilgas iš tikrųjų. Tai už tai mes nedaug darom tų darbų ir taip. Ir turbūt ilgai žiemos vakarais. Ne, nebūtinai, visais laikais ir visais kokiais įmanoma darom. Dėstom, reiškia, tą odą, aš dirbu Kauno kolegijoje ir dėstu odos specialybę, odos dailės ir darom įvairius dalykus. Knygas, dėžutes, papuošalus, formas didelės, visokias, tai va. Tai aš manau, kad mūsų mugės dalyviai, rudens šventės dalyviai tikrai nepraeis pro šalį ir pasinaudos progą įsigyti tikrai unikalių gražių papuošalų. Pamatys, kaip darosi. Taip, dėkui jums, sėkmės. Va, kokia graži mergaitė, labas, aš Sandra, ko tu vardu? Raminta. Raminta, sakyk, ką čia turi? Vėduoklė turi. O sakyk, iš kur tu ją pirkai? Iš parduotuvės, čia šventėje. Mhm. O ko dar ieškosi? Saldainių. Ar tėvelis didelę piniginę atsinešė? Didelę. Ir tai dabar naudokis progą, tėvelis gerai nusiteigęs. Mačiau tenai šuniukų net yra, gal ir šuniuką tau nupirks gerai? Aš paimsiu interviu iš oškos. Oškytė, ar tau patinka derliaus šventė? Oškytė tyli. Turbūt turi savo nuomonę, subtilę, kurią nutyli, bet mes, manau, pakalbinsim Viduklės seniūnijos tokį gausų dalyvių būrį. Atvažiavo su kažkokia ypatinga mašina, kuri apdangstyta, atsivežė daug bačkų, keliaujam, nežinau, aš tai kokie piemenys, einam pakalbinsim piemenys. Labą dieną, vyrai, sakykit, taip gražiai apsirėdė, kągi reiškia šitie stebuklingi skaičiai kažkokie ant jūsų krūtinio? Matot, yra, susitikom dviejų, galbūt daugiau negu dviejų kartų ūkininkai. Tai yra ūkininkai prieš rusų atėjimą ir ūkininkas, šiandieninis ūkininkas. Nu ir mes ten, jeigu pastebėt, sėdėjom ten kampiai ir dalinomės patirtim. Reiškia, senasis ūkininkas pasakojo, kaip jis dirbdo žemę, kaip jis augino gyvulius, kaip jis virė krūminę ir atnešė, reiškia, tos krūminės. Rusų valdžios nemačiusias, kartu vaišinom ir patys, ir kartu vaišinom praeivius ir dalinomės patirtim, perdavė savo patirtį tai man. Tai gal galit Raseinių krašto televizijos žiūrovam trumpai papasakoti, kokiegi tie yra skirtumai ano meto ūkininko ir šiandieninio? Skirtumai labai dideli yra, kada su arkliais ardavom, įsėdavo, tai duona kvėpėdavo, o dabar ką šitokie ūkininkai? Viską purškė su chemikalu ir viskas plasmasi dabar gaunas. Iš plasmasių indų mes dabar turėjom valgyti patys. O anksčiau kas būdo, duona kvėpėdai, turėjau tokią išlaikytą nuo anų laikų dar įskystą duonikę. Į tą labai kvepė duona. Ne tik, kad tai būdavo. O ką šių dienų ūkininkas gali tai atsakyti? Nu ką, gyvenam pagal Europos Sąjungos normatyvus, pagal Europos Sąjungos įstatus,
ir padaryti, ir pragyventi pagal savo galimybės negalima. Tai tenka naudotis ir sąjungos įstatymais, ir sąjungos chemikalais. Ir ekologiškai ūkininkauti ne visą laiką išeina, nes esate pareigoti, ar ne, tam tikrų sąlygų? Jeigu jau kartas paremia vieną kitų lietų arba sąjungą, jinai iškelia tuo pačiu reikalavimus. Nemažus, kad vien žodžiu klausyti jų nurodymų, jų pasakymų ir auginti taip, kaip jie nori, ne taip, kaip mes, kaip mūsų buvę ūkininkai augindavo žemės ūkio kultūras. Bet ūkininkai, anksčiau tai būdavo, viskas būdavo natūralu, o dabar kaip yra, jeigu ekologiškas ūkis, bet pila tai vis tiek į vieną krūvą, tai ką tai reiškia? Ekologinis ūkis brangiau moka, bet į vieną krūvą pila. Tai ką tai? O sakykit, kaimo žmogus, ar jisai, va, tarkim, prieš 70 metų ir dabar savo dvasia, ar jisai skiriasi? Savo dvasia turbūt tuos kartu žmonės nesiskiri. Jie prisitaikė prie šio laikinių sąlygų. Jų kiek pakalbė su žmonėm tų laikų, tai žmonės niekada iš jų lietuviško dvasia neišės ir tuo ūkininko dvasia tikrai tebe gyvoja. Ir iki šiol, ir kol jie bus gyvi, kaip pasakė vienas žmogus, kad Lietuva bus gyva, tol, kol bus gyvas bent vienas lietuvis, taip kol bus bent vienas senas prieškarinis ūkininkas Lietuvoje, tol bus gyvas lietuviškas žemės ūkis. Tai čia yra kaip nacionalinė vertybė, kurią turim branginti ir stengtis iš jų perimti patirtį. Būtina, būtina. Ir daugiau, kad užsiimtų mokykla, vėlesni mūsų tėvai, mes turėtumėm perduoti visą jaunimą ir primi, vis nuolat priminti, kad mokytis iš praeities, ir kaip himne rašo, kad iš praeities mūsų tavo sūnus tegu semia. O sakykit, jeigu dabar galėtumėt rinktis gyventi mieste ar kaime, ką pasirinktumėt? Kaime, būtinai kaime, nes viskas natūralu. Kaime natūralu, o mieste viskas plasmasi. Ir tam bėgančiam, skumančiam pasaulyje, ar ne, vat, trūksta to natūralumo, to tikrumo, to paprastumo, ar ne, kad turi kaimo žmonės. Dėkui jums, sėkmės, toliau supažindinant mūsų Raseinių šventės dalyvius su istorija, sėkmės ūkininkaujant, o mes toliau pasmalsausim, pakeliausim po jūsų seniūnijos kiemelį. Matom, sėdi vat, viduklė seniūnijos kelių ansamblių vadovė Gerda. Sakykit, gal šiandieną atvežėt ir šventės dalyvius nustebinot kokia nors ypatinga daina, kuri yra būtent dainuojama jūsų krašte? Taip, mes padainavom dainą apie svogūnėlį ir patrušką. Va, kur aš... O gal galite dabar mum pakartoti, vat moterytės taip gražiai susėdė ant suolelio. Gerai, klausom. Buvo geras bumininkas Santa Trilia, oi lala.